Galima, žinok, labai geras žemas. Taip, tai čia būtų pirmas garsas. Antras garsas tai yra hetas, tai būtų paprasčiausias. T raidė tiesiog. Galima šiaip naudot Pikts kiškis dar yra toks, nežinau, girdėt. Jo, šitas man Pikts kiškis. Aš to net nemoku. Pikts kiškis, Pikts kiškis, Pikts kiškis. Pikts kiškis. Pikts kiškis.